Rugsėjo 27 dieną Prienų kultūros ir laisvalaikio centre buvo pasveikinti socialiniai darbuotojai ir pagerbti geriausieji. Į šventę susirinkusius šios profesijos atstovus ir jų pagalbininkus pasveikino Prienų rajono savivaldybės meras Alvydas Vaicekauskas. Labas vakaras, mėly socialiniai darbuotojai, garbūs svečiai. Iš ties, kaip ir sakė pranešėja, besirinkdami savo profesinį kelią, pasirinko turbūt patį atsakingiausią, vieną sunkiausių profesijų. Profesijų, kuomet reikia dažnai būti šalia silpnesnio, reikalaujančio pagalbos, paramos, palaikymo žmogaus. Bet dėl jūsų pagalbos, dėl jūsų paramos, dažnam gyvenimas pasidaro pilnavertis arba tiesiog palengvina jo gyvenimo dalę. Todėl šios profesinės šventės proga noriu palinkėti ir jum stiprybės, geros sveikatos, jūs, tų žmonių, kuriais jūs rūpinatės, pagarbos ir tiesiog dėmesio visuomenės. Būkit pasveikinti, būkit laimingi, sėkmės jums jūsų šeimose ir mūsų bendruomenėje. Tradiciškai ir šiais metais buvo renkami geriausi rajono socialiniai darbuotojai. Kandidatūras teikė rajono socialinės įstaigos, o jas svarstė administracijos direktoriaus įsakymu sudaryta komisija, kuri ir išrinko nugalėtojus. Geriausia 2019 metų socialinė darbuotoja tapo Prienų rajono Jiezno paramos šeimai centro socialinio darbuotojo padėjėja Rita Grišelionienė. Rita įstaigoje dirba 32 metus. Nuo 2000 metų ji dirbo auklėtojo padėjėja, nuo 2008 metų socialinio darbuotojo padėjėja. Kaip aplamai jūsų gyvenime atsirado tokia mintis, kad reikėtų dirbti socialinį darbą? Kaip jūs pakliuvote į šias vėžes? Šiaip kažkaip net nepagalvojau niekada. Šiaip dirbau aš aptarnavimo sferoje, būtinių paslaugų. Sferoje dirbau ir kažkaip, nežinau, buvo mano maža mergaitė, aš iš podekrito grįžau ir nuėjau ten dirbti ir va taip įsirtuliojo tas darbas ir visai patiko ir visai norėjusi bendrauti su vaikais, su viskuo dirbti, nes kada dirbau aptarnavimo sferoje visoje su žmonėm, tai va taip ir liko tas darbas toks, o dabar visai gerai, pripratau ir labai gerai. Ar daug šis darbas reikalauja psichologinių pastangų, emocinių, ar išvargina tas darbas? Nu, taip, daug. Išvargina ir pavargsti kartais, ir namo grįžti pavargęs, ir įpykęs, ir su pilna galva kartais rūpėšių, kad kaip bus, kaip padarysi. Būna ir dėl vaikų, ir dėl pačio darbo, ir dėl visko būna taip. Na, o kaip jūs pati jaučiaties po šių įvertinimų, ar džiaugiaties, ar lauki tokių įvertinimų, ar jums tai yra netikėta? O nežinau, šiaip tai man buvo staigmena, šitoks vertinimas, nežinau, nesitikėjau aš paprasčiausiai. Nesitikėjau tikrai, labai ačiū, bet nesitikėjau, kad taip vertinau, kad taip pasitikėjau manim, ir stengsimės dirbti dar geriau. Šiaip darbas, ką žinau, įdomus, labai daug reikalaujantis jėgų. Kantrybės, žinių, meilės vaikam ir aplamai žmonėms. Ir viso, ko reikia mūsų visuomeniai. Ar tai sunkus darbas? Šiaip sunkus. Sunkus. Sunkus už tai, kad kaip sunkus. Ne fiziškai sunkus, bet reikia daug pastangų. Atsiprašau, reikia daug su vaikais bendrauti. Visi vaikai būna su savo principais, su savo nuotaikom, su savo problemom, su savo bėdom. Nu, kiekvieną turi išklausyti ir kiekvienam turi patart. Pamokint, paaiškint. Nu, daug. Daug, jeigu reikia. Iš ko susideda jūsų darbo diena? Koks jūsų darbas, kaip jį įsivaizduoti paprastam žmogui, kuris nedirba socialinio darbo? Kaip jis atrodo, tas darbas? Nu, šiaip sakyčiau, darbo diena, mano dabar, šiai dienai darbo diena, mano būna naktį. Aš dirbu naktį pagrindę. Dabar dirbam su mažais vaikais, darželinio amžiaus, iki mokyklinio. Dabar turim mažiausią vaikutį 3 mėnesių šiai dienai.
Dirbam su jais, nu kaip, su mažais, kaip su mažais vaikais. Ir naktį problemos būna visokios, ir serga, ir tas negerai, ir tas negerai, ir verkia. Nu, visko reikia prižiūrėti, reikia paguosti, reikia ir panešiot, ir ne vieną panešiot reikia. Ir su daugiau reikia, yra vaikų ir jau į paruošiamasias grupės einančių į mokyklą. Tai. Ar didelis Jiezno šeimai paramos centras? Kiek jūs turite mažųjų klientų? Kiek viso? Dabar iš viso mažųjų, tų pačių mažiausių, kur pas mumi dabar centre, tai yra dabar 5. 5 vaikučiai, 5 nedėlį, bet mes dabar turim namelius, bendruomeninius namelius, tai dabar yra dar tuose bendruomeniniuose nameliuose vaikučių. Nu, tokių mažų, kaip pas mus čia centre nėra, bet ten yra jau mokykliniai vaikučiai. Ir nuo pirmos klasės ir jau baigiant 18-mečiais. Darbas, kurį jūs dirbat, ne tik atsakingas, bet reikalauja begalinių jų kitų savybių ir diplomatijos, ir atjautos. Ir situacijai jūs turit priimti žaibiškus sprendimus. Jūs savo tiem žmonėm, kuriem padedat, kartais būnat mamom, kartais būnat seserim, kartais būnat dukrom. Tai darbas jūsų sunkus, atsakingas ir šios šventės proga noriu jums palinkėti. Būkit drąsios, tvirtos ir tikėkit, kad visi, kurie gali jums padėti, tikrai padės ir jūsų darbo sąlygas pagerins. Aš tikiuosi, kad ir mūsų savivaldybė, ir taryba, ir administracija tikrai deda nemažai pastangų, kad darbas jūsų šiek tiek, darbo sąlygas pagerėtų ir emocinė būsena būtų mielesnė, geresnė ir leidžianti jums jaustis tvirtai ir užsispyrusiai. Jūsų įstaigoje, kur dirbate, kiek viso yra darbuotojų, kiek yra socialinių darbuotojų? O žinokit, dabar tiksliai aš negaliu skaičiaus jums pasakyti. Nes yra dabar tokia kaita, kad yra ir naujų žmonių atėjusių, ir vaduojančių yra. Šiaip darbuotojų iš viso apie 60 yra. Na, jūs pati kaip manote, ar reikalingas toks socialinis darbas ir socialiniai darbuotojai ar dirba svarbų darbą? Taip. Reikalingas už tai, kad, nu kaip, žmonės dabar skuba, bėga, lekia visi su savo visokiam problemom ir yra ir dirbančių, ir nedirbančių žmonių, ir su visokiais ten trūkumais, ir su fiziniais, ir su visokiais yra žmonių. Visiems reikia pagalbos. Labai reikia daug žmonių. Tik taip, kad reiktų daugiau pagalbos iš vyriausybės šitiem darbuotojams. Pirmiausia, tai norėčiau pasveikinti visas susirinkusias ir visas šį darbą dirbančias ir visus su profesinė švente. Ir noriu palinkėti, kad neužmirštumėte šitam darbų sūkurį ir verpetę mylėti save pirmiausia. Neužmiršt mylėti save. Taip pat norėčiau palinkėti kantrybės jūsų šeimos nariams, aplinkiniams, nes būna tokiu atveju, kai dažnai jūsų namuose nebūna ir tvarkot visokiausius reikalus. Ir dar prisidedant prie šitų visų žodžių, noriu palinkėti jums, kad šiandien išgirstus žodžius pasidalintumėt visiems metams. Ir kad to gėrio turėtumėt po truputį visada, kai jo truks. Taigi su profesinė švente. Jūs dirbate Jiezne. Jieznas nėra didelis miestelis. Kaip manote, ar Jieznas įsiskiria iš kitų miestelių, ar Jiezne gyvenantiems žmonėms daugiau reikalinga socialinė pagalba, ar tiesiog čia visur tas pats? Nu, sakyčiau, gal visur tas pats. Tik tai didesnis miestas gal ne taip jaučia. O čia mūsų tokiuose kaip Jieznas, tai jie daugiau jaučia šitą socialinę paramą žmonės, pagyvenę senyvo amžiaus žmonės ir vaikai taip pat, užimtumo biškutį reikia daugiau, labai užimtumo mažai vaikams. Jie neturi, dabar pas mus yra dienos centras atidarytas jau dirbais, tai vaikų daug yra jame, tai vaikai lankosi, būna dieną, jie ten ateina, praleidžia laisvalaikį, ruošia pamokas, pavalgų, da, kas nori pamiegoti, pamiega, tada vakare jie išvežiuojami namo. Na ir kokia jūsų ateitis? Apie praeitį pakalbėjom, kaip ruošitės, kiek ilgai dirbsite dar socialinį darbą? Ar gal planuojate keisti savo darbų profilį, ar liksite prie to, ką dabar turite?
Kol kas neplanuoju nieko keisti, kol kas dirbsiu šį darbą, visai man šiaip jisai prie širdies, kaip pasakius, visai nieko, visai patinka ir kol kas dirbsiu čia, o ateitis parodys. Nebūtina daryti žygdarbių, visai pakanka mažų dalykėlių, atliktų su didelė meilė. Motina Teresė. Padėka Prienų rajono savivaldybės socialinių paslaugų centro užimtumo specialistei Ingai Kimbirauskieniai. Jiezno paramos šeimai centro socialiniai darbuotojai Jūratijai Pagirskaitėjai. Pažadinti tą galę, kuris slypi jame, o svarbiausia – meilę ir pagarbą į save panašiam. Toks būtų bendriausiai žodžiais mūsų uždavinys, rašė poetas Justinas Marcinkevičius. Padėka Prienų rajono savivaldybės socialinių paslaugų centro socialinio darbuotojo padėjėjai Ritai Lenčiauskieniai. Prienų rajono savivaldybės socialinių paslaugų centro socialinio darbuotojo padėjėjai Laimai Valkauskieniai. Už atsakingumą, pareigingumą ir inovatyvumą teikiant socialinės paslaugas neįgaliems ir pagyvenusio amžiaus asmenims. Savivaldybės socialinių paslaugų centro socialiniai darbuotojai Ritai Vaškevičieniai. Prienų rajono savivaldybės administracijos socialinės paramos ir sveikatos skyriaus vyriausiai specialistei Rasmai Galinskieniai. Prienų globos namų socialinio darbuotojo padėjėjai Valiai Gustaitieniai. Prienų globos namų socialiniam darbuotojui Gintui Mikalauskui. Geriausia 2019 metų socialinė darbuotoja, Jiezno paramos šeimai centro socialinio darbuotojo padėjėja Rita Grušelionienė. Įstaigoje Rita dirba 32 metus. Jau 23 metai rūpinasi įstaigoje globojamais mažiausiai sugdytiniais nakties metu. Ji yra geranoriška ir kantri. Savo darbą atlieka su meile, atsakingai ir kruopščiai. Randa pagodos žodžių tėvelių išsiilgusiems mažiesiems. Rytai įteikiama padėka ir 700 eurų čekis.